Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje Nuoga tiesa. Sodra paskelbė nuogą tiesą apie tai, kaip dalinasi mūsų darbdaviai. Tai yra, kaip jie nesidalina. Ir tai yra mums labai gera proga legaliai įkišti rankas į svetimas kišenes. Ir pirmiausia, įsikišiu ranką į Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojo, tokio nu, tikrai labai simpatiško ir labai protingo žmogaus Raimondo Kuodžio kišenę. Jis gauna 6772 eurų algą. Čia su visom sodram, čia jisai su socialiniam garantijom ir taip toliau. Atsakomybė pastaruoju metu smarkiai sumažėjo, ne? Nes pinigai pas mus jau yra nebe litas. O pavyzdžiui, Marijampolės ligoninės gydytojas šiuo metu uždirba apie 700 eurų. Ir jeigu jisai padarys klaidą, tai jisai neteks ne tik tai darbo, bet ir teisės verstis tuo, ko jisai mokėsi, pavyzdžiui, 15 ar 10 metų. Dar mokslininkas, kuris Šveicarijoje kūrė gyvybės gelbstinčias technologijas, grįžta į Lietuvą, gauna 7 kartus mažiau negu ten. Gabrieliaus Landsbergio, kuris žino kaip žmona, čia jau paprastai dalykai prasideda, mokytojai, kuri moko elitinius vaikus elitinėje mokykloje, moka 519 eurų. Maksimui vidurkis atlyginimų yra didesnis negu šita suma. Seimo klasta paskelbti atlyginimo vidurkius patvirtino iš tikrųjų tai, ką galima buvo įtarti, kad Lietuvoje darbdaviai nelabai linkia dalintis su darbuotojais. Ar įmanoma juos priversti susiveržti diržus? Klausimas, kurio klausiu jūsų šiandien, yra, ar jūsų atlyginimai garantuoja jums orų gyvenimą? Skambinkite, dalinkite savo patirtimi, nieko neišduosim. Galit užspausti nosį, tada darbdavys net pažins jūsų balsų, tai galėsim iš tikrųjų pasidalinti. 852-03-45-37. Tomai, koks jūsų dabar yra atlyginimas? Mano atlyginimas. Gan didelis lyginant su Lietuvos vidurkiais, bet aš manau, kad problema. Kiek? Mano tiksliai atlyginimas apie 2000 eurų. Ką reiškia apie? Nu, nes man pinigai nėra svarbiausias gyvenimo tikslas, todėl aš net nesitikslinau labai aiškiai. Kiek ten virš dviejų? Ne, virš dviejų tikrai nėra, iki 2000 ir tai ir aš labai norėčiau, kad mūsų išlaidos kadencijos pabaigoj būtų panašiai vidurkis visų Lietuvos žmonių. Labai norite, ne? Labai norėčiau. Bet gerai, o dabar kodėl pakišot šitą keulę darbdaviams? Teisingumo dėlei reiktų pasakyti, reikia nulenk galvą buvusiai valdančiai daugumai, kuri tą sprendimą padarė. Tai padarėm ne mes. Aha. Tai tikrai, vat reikia pripažinti. Vienas labai aišku. Čia socialdemokratai padarė. Kas padarė, aš bandžiau aiškintis, klausiau ir sodroj, ir ministerijoje, ir nieks neprisipažįsta, bet asmeniškai, kas sugalvojo, kieno pataisa tai buvo. Bet aš tikrai tam žmogui ir esu didžiai dėkingas, kad tai įvyko. Ir tikrai. Čia ne jūsų keulystė. Ne, aš norėčiau, kad tai būtų mano. Gerai. Sąjungos pasiūlė. Profsąjungos pasiūlė ir tas įvyko. O Butkevičius suklydo ir nunešė į Seimo posėdį. Ne, nesuklydo gal. Suklydo. Gerai, reiktų pripažinti, kad baisis, jeigu kažkas gero padaryta, tai padaryta. Ar tai nereiškia paprasto tiesiog dalyko, kad jūs dabar rinkat, jums reikia pinigų, ne? Ir atlyginimų, jums kaip valdžiai. Tai ir jūs dabar sukiršino darbuotojus su darbdaviais, kad jie ten vidinių resursų pasieškotų. Iš tikrųjų, jūs čia teisi, tik tai aš žodį sukiršinau, nenorėčiau vartoti, tiesiog galbūt atkreiptas dėmesys į tai, kad be valstybės, be perskirstimo, be to 30% mūsų bendro pyrago yra dar 70% pyrago kitur, aha, kur irgi jis yra dalinamas vienaip ar kitaip. Ir ten to irgi, ta dalim, kuri yra tokia po paslapties skraiste, tokia, reikia irgi domėtis. Aha. Ten irgi yra pinigų. Kitas klausimas, kokius terminus mes naudojam? Ar mes kovojam, ar mes tiesiog deramės? Čia yra du skirtingi dalykai, nes jeigu du verslininkai derasi. Mes dar turėsime laiko jūsų kėslus čia išsiaiškinti. Pone Sutkau, o jūsų kokios yra metinės pajamos? Pakankamos. Nesiskundžiu. O kiek tai yra? Nu, man pakanka. Oriai gyventi. Kiek jums yra gana? Nu, ir kodėl jūs nenorite šitos sumos viešinti? O kodėl turėčiau? Tai sodra vis tiek paviešino? Tai paviešino, tai paviešino. Ar jūsų pavaldiniai suprato, kiek jų atlyginimas skiriasi nuo jūsų? Aš manau, kad suprato, čia nėra jokios bėdos suprasti. Ir niekas jūsų neklausė? Kiek kartų jūs daugiau uždirbat už savo pavaldinius? Tai aš irgi ne kiekvienogi neklausiu, aš jūsų rūto neklausiu, kiek jūs uždirbat.
Aš net darbo sutarties neturiu. Nu, tai jūs nelegaliai dirbat? Kaip? Be darbo sutarties? Ne, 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 blogiau, blogiau. Mes, dar blogiau? Mes iš viso neturiu. Tai visai nedirbat? Tai negi tai darbas, tai yra grynas maronumas. Taip. Aš tai galiu pasakyti, iš tikrųjų, aš jokio paslapties, mano darbinis atlyginimas mažesnis negu mano darbuotojų. Taip, nes jūs mažesnis. Taip, tikrai mažesnis, aš galiu tai viešai pasakyti, nes mano pajamas daugiausiai iš investicinės veiklos, o ne mano darbinis atlyginimas. Mhm. Taip, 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 ta prasme, o sumą jūs galit pasakyti? Kokia? Atlyginimas koks? Ta prasme, jeigu jūsų metinės pajamos. Mano metinės pajamos... Aš jūsų klausiu, nes jūs darbdavys. Ir čia žiūrėjau jūsų darbuotojai, ar tai yra patogu pasakyti viešai? Na, kokia čia, apie 30 tūkstančių eurų. Metų pajamos. Taip. O jūsų pavaldinių? Mano pavaldinių, tai aš sakau, jeigu kalbėsim apie darbinės, mano yra mažesnis. Investicinės yra, nes darbuotojai... A, čia darbinės yra 30 tūkstų. Ne, ne, čia yra, jūs kalbate apie pajamas. Taip. O mano darbinės aš gaunu gal kokius 700 eurų, aš net nežinau, kaip ir Tomas, tikrai. Aha, aišku. Kodėl, tai kodėl, jūs, ne, kodėl taip, jūs taip priešiškai nusiteikęs prieš tai, kad... Negera žodis priešiškai. Todėl, kad, kaip ir Tomas sako, vat kartais reikia žodžius kitai vartuoti, mes nepriešiškai. Sprant, reikalas tas, kad ir iki to buvo tinklalapių, ten mano alga, gauni alga, finansininkas.lt, kur viskas tas buvo. Ir ten aš sakyčiau netgi... Pasakykit paskutinį sakinį, nes mūsų išjungs, nes mes turime išsiskirti su žiūrovais trumpai pertraukai. Esmė kokia? Esmė kodėl, yra tokia, ne? Kad ir šiaip yra viešam vartojime, yra tinklalapiai, kuriame... O kodėl čia sodra negali pasidalyvauti? Tai dėl to, kad, yra, kad iš to galvoja padaryti politiką. A. Ir padarė politiką. Ir aš dabar, iš tikrųjų, mes turime išsiskirti trumpam, o po to mes vis dėl to išsiaiškinsim, kodėl darbdaviai, kodėl Lietuvoje darbdaviai elgiasi taip, kaip aš minėjau tos pavyzdžius, kodėl valstybė galvoja, kad gydytojas yra vergas, arba mokytojas, arba mokslininkas. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją ir mes čia diskutuojame, kodėl Lietuvos darbdaviai iš tiesų tokie nedosnus tiems, na, su kuriais petis petin uždirba savo tą pelną, savo jachtą, savo Ferrarius, savo gerą gyvenimą, savo keliavimą po pasaulį, bet nenori dalintis, nenori, kad tie žmonės, kurie kartu greta dirba, galėtų keliauti ir kaip jie ir jaustųsi žmoniškai. Kristina, kodėl? Jeigu šiaip tai aš turiu pasakyti, kad čia labai gera tendencija, kad atsirado tas viešumas dėl atlyginimo. Tiesa, kad mes nesam nustebę, nes visi žinojom, kad vidutiniškai toks atlyginimas Lietuvoje yra ir žmonės gauna, taigi mes su žmonėmis bendraujame. Skirtumas ten tarp prekybos tinklų 50 eurų neturi didelės reikšmės. Mes manome, kad Lidlas, kadangi tik dabar atsirado, tai gali dar tiesiog ieško naujų darbuotojų, plečiasi, tai tie atlyginimai toks yra skirtumas. Bet ką jūs labai gerai iškėlėt klausimą, kad kodėl tie žmonės mūsų tiek mažai gauna. Aš jau esu kalbėjusi, kodėl uždirba tokius mažus pinigus. Man užduoda klausimą, pavyzdžiui, ir mūsų kolegos, mūsų migrantai iš Airijos, nes tą patį darbą dirba, Airijoje gauna 350 eurų į savaitę, dėliodamas prekes tokiam pačiam prekybos tinkle. Jo, ir jokios kvalifikacijos, tas pats darbo našumas, bet atlyginimas yra kiek? 4 kartus, 5 kartus didesnis. Taip. Tai vat mes ir suprantame, kad šitoje vietoje... Ir kainos vietoj, yra tokios pačios. Tokios pačios maisto prekių. Ir viršininkų atlyginimai yra tokie patys, kaip Airijoje. Išskirus vat. Jo, tai vat klausimas yra, kodėl darbdaviai nenori dalintis. Tikriausiai todėl, kad mes esame per silpni, negalime to išreikalauti. Aš manau, kad pas mus nėra realių derybų. Nėra to, kad mes matytume, kiek iš tikrųjų uždirbama ir kiek paskirsto atlyginimam. A taip, pas mus yra taip, aš pasiimu savo tiek, kiek aš noriu, kiek man reikia, o tada kiek lieka, tai ten patrūpinam darbuotojai. Aš sveikinuosi su pirmu mums prisiskambinusiu žiūrovu. Labas vakaras. O jums kaip sekasi? Labas vakaras. Labas vakaras. Ar girdite mane? Taip, aš girdžiu jūs. Papasakoti tokią gal trumpą istoriją apie tai, kad, reiškia, negana to, kad darbdaviai nenori dalinti su darbuotojais, tačiau kaip
mūsų Lietuvoje yra, kad reiškia valstybė gina darbdavius, nesąžiningus darbdavius. Ir reiškia buvo tokia istorija. Žmogus atsiregistravo įmonę, pasisamdė 30 kažkur tai darbuotojų ir prekiavo gėlėmis. Reiškia po metų ta įmonė susėmė, kitaip tariant, pasirodo, jinai nemoka pagamo. Darbuotojai gavo minimumą, kai kas daugiau galbūt minimumo. Yra išrenkami 8 darbuotojai, 9 šeimininkas, eina teismų maratonai, pirmas teismas išteisina, antras pasmerkia, aukščiausias bus balandžio 4 dieną. Ir kiekvienam iš šitų 8 darbuotojų yra priteisiama 183 tūkstančiai sumokėti PVM-o, plus po 8 tūkstančius antstoliam, nors tai yra bendra įmonės suma, kuri atseit buvo nusukta nuo PVM-o, nuo mokesčių. Bet kas čia, ponas Putikė, kur yra Lietuvoje nekaltumo prezumpcija, nes antstoliai viską areštavo, žmonėms po 70% iš atlyginimo įskaičiuoja, nors aukščiausio teismo sprendimo nėra. Ar jis jau yra nupirktas? Aiškinkit man, prašau. Labai keistai, ta prasme, samdomus darbuotojus sutraktavo kaip bendrasavininkus. Kaip bendrasavininkus, taip, ir čia yra naujos įdarbinimo formos, gali būti kažkokios, kur darbuotojas panašiai vienas ateina su kuo, taip, jūs dirbate, gali būti paslaugos. Mes irgi dirbame su šito individualios veiklos liudimu, tu kaip esi, taip, kaip ir tas, mes atsakai už gali viską. Gali būti, kad jie visi ten individualiai atsakingi, kas už kokias prekes ir paslaugas. Tai va tokios istorijos, tai jūs galit paaiškinti, va dabar tas darbo kodeksas liberalins va šitos santykius. Ir tokie žmonės dar labiau neapginti bus. Dabar visi galės būti tokie, taip, ponia Surkova? Rūta, čia yra labai didžiulis pavojus naujam darbo kodekse, todėl kad yra taip. Darbuotojas turi sudaryti darbo sutartį, visiškos materialinės atsakomybės sutartį, konfidencialumo sutartį ir dar nekonkuravimo sutartį. Tai jūs suprantate, kai žmogus pasirašo tas 4 sutartys, tai tada jau saugokis, nes jeigu ką nors padarysi, sugadinsi kokį nors įrengimą, su kurio dirbi, atsakomybė, išeiti iš tos įmonės vėl negali, todėl kad gali su paslaptimi išeiti, čia yra daugybė dalykų, kuriuos iš tikrųjų reikia įspręsti, nes mes dabar turim tos vairuotojus. Vairuotojus padaro avariją Vokietijoje, atsiunčia darbdavių sąskaitą už ten padarinių likvidavimą, darbuotojų prirašo 20 tūkstančių užmokėti už nuostolius. Darbuotojus gauna minimalų darbo užmokestį, turi 20 tūkstančių skolą gražinti. Iš ko? Taip, ponia Uinskienė, jūs šito užsiimat verslu, ką taip nėra pas jūs? Žinot, nemoka šitie, yra, mes irgi įvairių įmonių. Aš atstovauju smulkų ir vidutinį verslą. Čia jūs kalbate apie didelės stambios įmonės. Didelės ir stambios įmonės iš tikrųjų tokias sutartys gali būti sudarę ir ten, žinoma, su tuo vairuotoju labai daug nežaidžia. Tai yra ir tokiu atveju, bet kalbant apie smulkės įmonės, kurių yra tikrai nemažai Lietuvoje. Bet tai va, šitais atvejais, tai ką jūs darot? Mes ką darom? Taip. Tai yra įmonė patiria kažkokią tai žalą, bet jeigu normaliai viskas yra įmoniai, tai įmonė turi draudimus. Tai aš nelabai suprantu, jeigu didelė įmonė, tai yra privalomas draudimas, krovinio CMR draudimas. Ar galiu tada klausimai užduoti, ar draudimas turi padengti visą nuostolį 100%, ar jūs sudarė sumą su draudimu ribotai sumai? Kad ne, draudimas, pavyzdžiui, dengia ne visą nuostolį. Ar buvo jūsų, ne, ponia Uinskienė, paprašiau paklausiu, o jūsų karjeroj buvo taip, kad darbuotojas sumokėtų? Mano karjeroj buvo taip, kad darbuotojas į mano automobilį įsidėjo kontrabandinių cigarečių ir mano automobilis buvo pastatytas, tai ačiū Dievui, kad pasisekė, aš kaip tik tuo kartu ėmiausi 200 ATPK 10 straipsnio, kur komercinė automobilį, kuris važiuoja būtent komerciniais tikslais, kad vairuotojai tose vietose, kur gali savo daiktuose arba ten, sakykime, lengvai prieinamose vietose pasėdėti kontrabantą, tai be abejo mano įmonė patyrė nuostolį, bet aš neturėjau su vairuotojui sudarius tokios griežtos sutarties, nes tai yra nedidelė įmonė ir skaitau, kad nedidelė tai gerai, tai įmonė. Tai kuo baigėsi šitas istorija?
Kas baigėsi? Baigėsi tuo, kad įmonė patyrė nuostolį, bet išieškoti iš vairuotojo tai praktiškai nėra jokios galimybės, nes paprastai nes jūs jam vis mokėjot? Vairuotojai neturi. Kiek jūs mokat savo vairuotojams? Vairuotojai dabar atlyginimas yra minimumas daugintas iš 1,3, tai yra privalu mokėti, toliau tai kiek kadangi, čia pinigėlis tai išėna? Yra apie 550 eurų. Iki mokesčių? Taip. Iki mokesčių. Ir jie važiuoja nepakeldami užpakalio? Čia priklauso tikrai nuo įmonės veiklos. Jinai gali važiuoti kadencijom, gali važiuoti kiekvieną. O kodėl tada jūs prieštaravot, kada Europos šitie vežėjai sako, nu čia absurdas yra, mokėti tokius pinigus žmogui, kuris dirba tokį sunkų darbą, klaikį sunkų? Jeigu kas link vežėjų, tai aš galiu pasakyti, kad mūsų įmonėm iš tikrųjų mes esam nekonkurencingi. Tai jūs dabar įsivaizduokit, jeigu įmonė gauna labai paprastai fraktą apie 1300 eurų, ar ne, tai yra kuras ir reikia 2000 ar 2500 kilometrų sukarti, tai kaip jūs įsivaizduojat, kiek lieka tam, sakykime, verslininkui? Kai dar vairuotojas, o kiek jums lieka? Kiek jums lieka? Kokios jūsų metų pajamos yra? Jūs kalbate apie įmonę? Ne, jeigu kaip įmonės, ne, aš apie jūs kaip apie aš kaip įmonės vadovas iš tikrųjų atlyginimą minimumą tik tai turiu, nes aš daugiau negaliu turėti. Nes tai yra atsiskaitimų problema. O tai iš ko jūs gyvenat? Mes po 3-4 mėnesius. Tai aš suprantu, bet iš ko jūs gyvenat? Aš turiu dar 2 įmonės, kur dirbu. Ar jų kaip papa Karla, kaip rusai sako. 3 įmonės? Taip, ir 3 įmonėse šiandien dienai tvarkausi ir dirbu, kad uždirbti savo pragyvenimui. Aišku. Labas vakaras dar vienam žiūrovui. Labas vakaras. Vakaras. Kokia jūsų istorija? Kaip jums sekasi? Šita, gerbiama Rūta, labai gerai, kad yra konfederacijos prezidentas Sutkus sėdi. Dabar noriu gerbiama Rūta pasakyti, kad yra su atlyginimais yra didžiulė petvarkė. Pavyzdžiui, kaip vokiečių padėvykis šisas 25 tūkstančius generalinis direktorius įma darbuotojams 600 eurų, o tarnautojams 1000 ir daugiau šito. O dabar man kaip pensininkui išdirbus 40 metų pensijas gauna 280 eurų. Taip. Tai kokia didžiulė yra atskirtis, ar čia jie uždirba tos pinigus. Aš skaitau, kad jie pasiima tiesiog šitą. Yra valstybė didžiulė betvarkė. Labai gerai, kad ir gerbiamas Puteikis girdė šitą. Tą dalyką daugiau darbdaviai generaliniai gauna šitą daugiau dvigubai už prezidentę. Tai tiek skiriasi. 50 kartų skiriasi beveik šitą. Kaip sakant, du darbuotojas. Nu, paprastai lygia. Ačiū jums labai. Ačiū jums labai. Kaip jūs galite paaiškinti? Jau šnekame apie tai, yra jūsų visas trečią kadenciją jūs įme. Jūs linksite ir niekas nesikeičia. Visą laiką truko daugumos. O kas dabar pasikeis? Dabar ta dauguma formuojasi. Aha. Ir tai reiškia, kad pirmą kartą Lietuvos istorijoje galėsim grįžti prie socialinio teisingumo klausimo. Tai ką jūs darysit? Atimsit? Visų pirma, minimalios algos gavėjus reikia atleisti nuo visų mokesčių. Nes niekur pasaulyje nėra taip, kad minimalios algos gavėjas mokėtų dar, pavyzdžiui, gyventojų pajamų mokestį kaip Lietuvoje. Ir ankstesnis finansų ministras Šadžius labai tą gyrė ir sakė, kad visi turi būti solidarūs. Visi skliausteliuose išskyrus tuos labiausiai išdirbančius. Tai šiuo atveju šansas Seime yra ir aš matau formuojasi daugumą iš visų partijų atstovų, nu gal išskyrus liberalus. Ir balsuosim, tai balsuosim. Tai jūs atleisite nuo mokesčių tuos, kurie uždirba, kaip taip, pagerės jų gyvenimas? Taip, 30 taip, eurų? Toliau didinsim minimalią algą, toliau įvedinėsim progresinius mokesčius. Yra šansas, beje, mokesčiai buvo tokie iki 1992 metų, kol LDDP laimėjusi rinkimus nepanaikino. Taip, tai dabar progresinius mokesčius nuo kiek? Kaip? Protingas ribas reikia nustatyti, ne tas, kur čia dabar šneka kandidatai socdemo pirmininkai. Nes tai iš tikrųjų piktina žmonės, kurie normaliai uždirba. Bet didžioji Lietuvos problema yra tai, kad valstybė mano, kad 102 eurai yra ta suma, iš kurio žmogus gali išgyventi. Iš čia eina visa atlyginimo politika.
Tai šitą skaičių irgi keisim, ačiū Dievui yra Tomas, ačiū Dievui yra naujas ministras, ačiū Dievui yra nauji socialinio reikalų komiteto nariai, jie visiškai normaliai žmogiškai žiūri, jie nori, kad vakarietiška kultūra ateitų, o vakarietiška kultūra yra darbdavių solidarumas su dirbančiaisiais ir tą turi užtikrinti politiką ir šitie politikai, šitas Seimas tą padarys. Pone Sutko, pasiduosit be mūšio? O su kuo čia muštis? Aha. Nu, jie ketina didinti minimalią algą. Na, tai teisingai, reikia minimalią algą didinti ir problemagi ne tame, kad, kaip jūs sakot, skirtumas yra didelis. Taip. Skirtumas yra visur, tai natūralu, kad vadovas turi uždirbti daugiau negu eilinis darbuotojas ir ten tik tai galim, gal Amerikoje didesnis skirtumas, Skandinavijoje gal mažesnis skirtumas, bet iš tikrųjų tai koks skirtumas, ar ne, ar 5 kartus skiriasi, ar 3 kartus, ar 7 kartus. Esmė ne tame, esmė tame, kad Lietuvoje iš tikrųjų tos žemutinės pajamos yra per mažos. Ir jeigu lyginti Lietuvos įmonės vadovą su analogiškos įmonės vadovo Amerikoje, tai jis uždirbs mažai. Taip. Absoliučiai skaičiais. Tas pats ir darbuotojas tos įmonės. Tai vat apie ką mes kalbame. Tai važiūrėkit, tai jūs man paaiškinkit. Numavičius Londone, ne? Jisai jau užsikrausto su visko, o jo kasininkė dabar mažina atlyginimus. Buvo, kaip mums mažina, jinai dar labiau buvo suspausta. Ne, mažina atlyginimus. Atlyginimai kilo po 6-8% į metus. Nu. Taip. Nu, taip. Nu. Nu, tarkime teisus jūs. Ne tarkime, taip yra, iš tikrųjų. Gerai, faktas. Bet mes turim vieną savo milijardierių, ne? Mes visi sunešėm jam tą milijardą, ne? Kodėl pasikasoje yra šita suma, o pavyzdžiui, Lidlo kasoje yra, nu, 300 daugiau beveik. Nu, vidurkis, aš ne. 800 ten jų vidurkis su truputėlį. Tai atsakė Kristina, kodėl? Kadangi naujas tinklas nori daugiau žmonių pritraukti, nori būti patraukti. Reikia atsakyti, kodėl ten maksimai tiek mažai, senas. O ne kodėl Lidlė tiek daug. Tai, ne, tai visur atsakyti. Yra panašiai. Tarp kitko, aš tos atlyginimus žiūrėjau. Lidlė šiek tiek daugiau, bet jeigu imtim arba Rimi, arba iki, arba maksimą, tai ten viskas skirtumas gerai, gal 15% sviruoja. Mes kalbam apie tai, kad yra, egzistuoja mūsų rinkoje, egzistuoja vienas konkretus tinklas, kuris turi ženkliai daugiau. Ne tai, kad 50 eurų, ten beveik 30% daugiau. Tai yra ženklus skirtumas. O visi kiti, kurie anksčiau dirbo dešimtmečiais pas mus, čia Lidlas yra naujas žaidėjas, tai akivaizdu, kad tai yra pasekmė mūsų iki šiol, kaip sakė Naglis, skleisto tokio melo arba tokio mito, kad viskas yra jūsų rankose, viskas sprendžia rinką, jūs vienas kaip darbuotojas prieš darbdavį negerai. Jeigu yra vienas prieš tokį monstrą kaip Maksimą arba kaip Rimi, tai nevyksta derybos, tai nėra derybos, tai yra beveik išnaudojama žmogaus, nes be tos sutartys materialinės kalbant atsakomybės. Kalbant apie monstrą, tai Lidlas yra monstras pasaulyje. Nu, pasaulio monstras, bet Maksima labai nori priartėti prie to ir iš vienos pusės suprantama, bet iš kitos pusės tai yra mūsų kaip visuomenės atsakomybė. Mes pastatėm žmogų prieš tokį monstrą. Mes nepasakėm, kad žmogus turi privalo praktiškai būti kaip kolektyvas dėrėtis, negalit vienas žmogus įsidėti geresnės sąlygų. Bet kitą dalyką jūs man paaiškinkit. Kainos jau ten tose visose parduotuvėse, neišskiriant Maksimos, yra tokios pačios kaip ir bet kur vakarų Europoje, ne? Atlyginimai ten yra 3-4 kartus, ne, kartus mažesni. A jūs atsimenat, kaip nugriuvo stogas Maksimai? Taip. Rygoj? Taip. Tai va todėl ir turim tokias, dėl to, kad kiekvienas verslas turi tendenciją plėstis. Jie nori plėstis, nori tapti Lidlų pasaulyniu. Tai yra bendra globali tendencija. Ir ką galima tik tai plėstis, tik tai atėmus iš darbuotojų? Tai va tame yra esmė, kad mes ir turim apie tai kalbėti. Valdžios, prieš tai buvusios valdžios, visai apie tai nekalbėjo. Tai pristatė kaip normą. Plėskitės, išnaudokite, čia yra derybos, kiekvienas atsakingas už savo algas, negerai. Mes, kaip visuomenė, atsakingi, arba politikai ir visuomenė atsakingi už tokias mažas algas. Mes taip pat atsakingi, ne tik tai tas žmogus, kuris atėjo dirbti Maksimą. Mes, kaip valdžia, nežiūrėjom struktūriškai, sistemiškai, neskatinom kolektyvinių darybų, nevertėm tam tikrų struktūriškai didelių darinių darėtis
Ir turim tokias pasiekmes. Aš noriu pasakyti, kad jeigu pasižiūrėsim, maksimui dirba iš 15 tūkstančių žmonių. Iš principo, tai yra didelė monopolija, prekybinė monopolija. Čia nėra monopolija, čia yra žmogus, pagrindas sudaranti. Yra mažam mieste, tu ateisi, tu pamatysi, yra maksima kiekvienam tokiam savivaldybė, jeigu aš pasakysiu. Kiti yra, net ne viena. Ir žmogus nelabai daug turi pasirinkimo, kuris gali dirbti. Jeigu tu esi moteris, jeigu tu esi vyresnio amžiaus, tai iš principo pasirinkimas tą ir maksimą tu apmoki dar visus nuostolius, kuriuos patiria kasa, tu dar iš savo atlyginimą apmoki. Tai yra faktas. Galima sakyti čia. Taip, prašau. Ja, nu, žiūrėkit, jūs politikai biški nuvažiavo, dabar pradėjot varyti grinai darbdavių. Tai vat, čia tom aišku dar nebuvo. Dar jisai dar jaunas buvo tada, kada viskas čia prasidėjo. Viskas prasidėjo nuo to, kad politikai flirtavo su tais pačiais maksimiečiais, jiem leido visas sąlygas, kur norėjo, ten kūrėsi, miesto centruose. Ir kai kuriuose rajonuose tapo tokia situacija, kad maksimiečių turėjo apie 80% rinkos. Taip. O tai čia viskas prasidėjo. Ir kaip tik tuo metu prasidėjo Lietuvos didžiausias nedarbas. Jie turėjo be galo didelį tinklą, praktiškai neturėjo jokių konkurentų, didelė bedarbystė, tada visi ir sulėkė, taip ir buvo, taip atsitikė. Todėl čia yra buvusių politikų, iš esmės yra, aš sakyčiau, nusikalstamas, iš tikrųjų, elgesys, vat, reiškia, su rinkos reguliavimu. Ir tai ne tik tai, tai mes galim draudimą paimti, mes galim paimti kitas rytis. Įmanoma kažką tai pakeisti čia. Nes aš dabar dėjuojam, kad buvo. Tai apkestinkit, pavyzdžiui, prekybos plotą ir labai greitai viskas tvarkys. Nu, čia tik tai reikia noro. Darbdavys noriu pabrėžti. Ne, aš kalbu, ką galima. Ne, kodėl? Aš tai sakau, todėl, kad mes pastoviai keliam klausimą dėl sąžininkos konkurencijos. Vat ir viskas. Įsileiskime žiūrovą dar. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom. Labas vakaras. Klausom jūsų. Aš tenais norėjau panu pateikti tokį pasiūlymą duot, kadangi jisai tenais jau sėdė prie viršūnėlio mūsų. Ir kad jisai tiesiog paimtų ir tokį klausimą iškeltų, kad dalis UAB viršpelnio pinigų būtų pervedama į kažkokį tai atlyginimo kelimą ir atlyginimo didinimo ir kvalifikacijos kelimo fondą. Ir ne tai, kad tam direktoriam kažkokiem išmokėti pinigai, o tai būtų pačio mažiausio kvalifikacijoje turintiems darbuotojams. Ir jie tiesiog, kad tas fondas, VMI tai turi gyvisus tenais pelno jaunių tūkstančius. Ir jie žino, kad kiek ten pelno turi. Ir vat, kad būtų priverstinai sudaromas fondas kiekvienam UAB, kuris turi viršpelnį. Ir tuo momentu, man atrodo, būtų labai gerai, kad ir žmonės adagautų, kažkaip tai vadidėtų viršpelnis didėja, mokesčių, aišku, nelabai nuslėpsi ir paprasčiausiai žmonės gautų didesnius atlyginimus. Ačiū Jums labai. Kas yra viršpelnis? Aš galiu atsakyti, pirmiausia, politikai turi nustoti duoti slaptas dotacijas Vilniaus prekybai, ką padarė per tas... Bet mes aptarinėjom vieną tinklą, tų darbdavių yra o įvairių. O jisai vyraujantis, politikai jį sukūrė, o labai teisingai sako kolega, taip. Politikai suteikė lengvatas per invalidų tas neįgaliųjų bendrovės, nes dovanoja 20 milijonų. Bet tai milijonų. Yra tik 15 tūkstančių pas mus, minimalę ir mažiau minimalios algos, gerbėjai uždirba kas ketvirtas Lietuvos žmogus. Ir aš norėčiau, kad nuvažiuotumėm mes nuo kito, aš norėčiau, kad mes kalbėtumėm jau po trumputės pertraukos, kas yra blogiausias Lietuvos darbdavys. Ir aš Jums, ponia Tomilinai, priminsiu. Nu, kodėl Jūs manot, kad va, mokytojams, gydytojams, dėstytojams galima tebemokėti tai, kas yra mokama? Aš taip manau. Priešingai manau. Aš priešingai manau. Aš bejau jūs... daug padariau, kad taip nebūtų. Bet taip yra. Ir Jūs valdžioj jau šimtą dienų. Taip. Ir aš Jums noriu pranešti, kad Lietuvoje, jeigu mes sakome, kad čia mažos algos, 2016 metais didžiausia alga išmokėta Lietuvoje yra 250 tūkstančių eurų. Tai viena, ta prasme, ta žmogus gavo tą vieną mėnesį, kitais mėnesiais jis gavo gal mažiau, bet iš principo, va tokie pinigai mokami. Ir dar 226 gavo po 50 tūkstančių per mėnesį. Taigi, kai mes kalbame, kad nėra pinigų ir mes vargšai, būtų progresiniai tai, mokesčiai. Tai tada, mes šiek tiek meluojam. Grįšim į šitą studiją ir rinksim blogiausią darbdavį. Taip.
Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją, mes diskutuojame, kodėl Lietuvos darbdaviai taip sunkiai dalinasi su tais, kurie jiems padeda uždirbti tą gerovę, kurią jie turi. Ir mes pažadėjome blogiausią darbdavį išrinkti. Pone Tomilinai, ministras pasakė tokį paprastą, iš pradžių paaiškinkit tokį dalyką, kad viešumas gali sudaryti prielaidas atlyginimų augimui, paskatinti tolimesnę ekonomikos plėtrą. Kaip? Jeigu jūsų valstybinėse įmonėse atlyginimų tarp apačios ir viršaus skirtumai yra 7, 8 kartai, 10 kartų. Tai šitą problemą mes ne tik žinom, bet ir jau pradėjom spręsti. Labai aiškiai, jeigu jūs tikit, kad mes per 3 mėnesius pakeisim šitą 20-mečio tvarką, tai nebus taip. Bet mes pradėjom labai galingų žingsnių. Mes priėmėm šiemet biudžetininkų, vadinamo biudžetininkų, tai yra mokytojų, socialinių darbuotojų, psichologų, visas tas sąrašas žmonių, kur dirba valstybei, bet ne biurokratai. Taip. Mes priėmėm naują įstatymą, pagal kurį jau šiemet nuo 10 iki 30 eurų padidės mažiausiai uždirbančių atlyginimai. Tai nėra labai kosmiškai daug, bet tai yra žingsnis. Ir skaičiuosit mokesčius, ne? Ne. Apie kokius man? Nėra jokių naujų mokesčių. Neklaidinkim žmonių. Yra problema su verslo liudijimais, atskira problema. Ta prasme, čia mes juos visai nepalėtėm. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tą problemą mes metėm programui parašytą, kad valstybė turi pradėti nuo savęs, bet ką jūs matot kanceliarijoje, yra mažinama vyriausybės kanceliarijoje. Darbužaitės neišmesit? Manau, kad tikrai ne, nes tą konkretų uždavinį, man atrodo, jinai puikiai atlieka, tai yra vis tiek atsisveikinimas su darbuotojais yra skausmingas procesas, su pripažinimas, bet kuri profsąjunga, beje, pašalinės efektas labai geras. Žmonės, tai yra valdininkai, būrėsi į profsąjungas. O kur jie buvo prieš tai? O kodėl tie biudžetininkai, valdininkai, išskyrus mokytojus, sakykime, ne, kur tikrai moka burtis į organizacijas, visi kiti iš tikrųjų sėdi ir laukia geresnių laikų arba pažįstamų turi Seime. Nežinau, kur jie buvo 20 metų. Reikėjo burtis, reikėjo reikalauti. Tai dabar mes tam tikrą prasme už juos tai darom. Bet manau, kad žingsnis teisingas. Ir jūs teisingai sakot, dar valdžia yra blogiausias darbdavys, tai yra moka tragiškai mažus atlyginimus. Kaip tai spręst šiandien, kaip tai per metus išspręst, tik tai atleidus dalį ir padidins kitai daliai atlyginimus. Visur valdžia yra blogas darbdavys. Jeigu paimsim Lietuvos geležinkeliai, Lietuvos energetiką, pasižiūrėkit, kokius vadovai gauna atlyginimus. 5 kartus didesnius negu Lietuvos Respublikos prezidentė. Tai kodėl valdžia nekontroliuoja? Jūs suprantate, jie dar atlyginimus gauna oficialiai, o jų priedai kokie. Tai baisu, bet čia valstybė kalta. Lietuvos energija už priedą vadovas gauna 2000 eurų. Tai valstybės dalyvauja posėdėje. Taigi čia yra absurdas. Pone Gentvilai. Manau, čia yra, ponia Kristina, labai prasti pavyzdžiai, nes čia yra monopolijos ir iš esmės jos gali kelti įkainius savo klientams, kelia įkainį be perstojo. Matėm Lietuvos geležinkeliai, kaip dominavo rinką, kiek samdė iš savo įmonių. Tai čia tikrai nėra tas pavyzdys. Labiau kalbėtume apie iš tikrųjų tuos biudžetinius darbuotojus, kurie neturi kito darbdavio, bet tik valstybę. Tai yra mokytojai, medikai, mokslininkai didžiąją daugumą, tai yra ligoninių personalas, kaip jiem padidinti. Nes čia akivaizdu, kad jeigu emigruoja žmonės, nu jie emigruoja ir iš tokių pozicijų, ne tik nuo, ką jūs vadinat, verslo blogieji darbdaviai. Mes turime atsakyti klausimą, kaip iš tikrųjų jie susikurs gyvenimą. Ir didysis klausimas yra, aš manau, šiandien mes labai daug žaidžiam Robin Hoodą tokį. Vat paimsim, iš kažko atimsim taip ir kažkam duosim. Iš esmės, kiekvienoje ekonomikoje pasaulyje yra taip, kad nuo viso bendrojo vidaus produkto maždaug 40-50% perskirstoma darbuotojams. Lietuvoje yra apie 42% nuo ekonomikos atiduodama darbuotojams. Dabar, jeigu mes paimam iš kažko ir perduodam kažkam, pinigų daugiau neatsiranda. Taip. Aš negirdžiu. Tai aš to ir klausiu, pono Tomilino, kad iš principo čia liepta susipešti ir viduje išsiaiškinti, atimti vienas iš kito. Šitas darbų algų paviešinimas yra kuriamas pagrindas solidarumo mokesčiui. Tai yra kuriamas pagrindas tam, kad paimti iš tų, kurie uždirba ir atiduoti tiem. Nieko nesukuriant.
nieko nemotivuoja. Aš noriu paprieštarauti Simonui. Jeigu du dalykus galėtų padaryti va, Tomas Tomilinas, jeigu jis yra kairysis, va, kaip jis prisistato dažnai, tai vienas, pridėti ir darbdavio kaštus, kiek iš tikrųjų darbdavys sumoka, iš kišenės paima tam, kad darbuotojas gautų ir tada darbuotojas pamatys, kad iš tikrųjų jis darbdavys dvigubai daugiau sumoka, nes pusė iš to sudaro mokestis. Antras dalykas, ką Tomui aš pasiūlysiu, parekomenduosiu, Skandinavija. Ten galima pamatyti, kadangi yra visuotinis deklaravimas, galima pamatyti visų milijardierių, galima pamatyti pajamas, gali įsivesti pačio turtingiausio Olaf Ton pavardą ir pamatysi, kiek jis gavo. Ir ką pamatysi tenai? Kad Lietuvoje atlyginimai yra daugiausiai apmokestinama pajamų forma. Todėl gerbiamas Danas, kiti, kurie turi didesnės pajamas, jie pajamas pasiema per kitur. Ir mes, vargšai darbuotojai, iš tikrųjų mokam apie 50% mokesčių, tuo tarpu, kai 59, tuo tarpu, kai yra, pavyzdžiui, kitos formos, kai žemdirbiai gali išsiimti po 1.5%. Tai čia yra esmė. O sulyginant visų teisės, jau Maldeikienė kala dabar kirvi, pasigalando ir jau kerta. Nes faktas, žemdirbiai beveik nemoka mokesčių. Ir dabar jūs esat valstiečių partija, tai jūs dabar kaip? Aš manau, kad tikrai valstiečių partija, jeigu išsiderės sulyginimą išmokų, nes nepamirškim, žemdirbiai funkcionuoja pagal visiškai atskirą sistemą, kodėl? Kuri susijusi su Europos išmokom. Tai yra ten labai keista, kai jų nebus, tai valstiečių partija ir žemdirbėjai bus pirmi, kurie pasakys viską sulyginam, tikrai mums jokių išskirtinumo nereikia. Bet kadangi apie 50% Europos biudžeto yra susijęs net su žemės ūkiu, ir tai yra labai sudėtinga sistema, kuri remia turtingiausius ir Prancūzijos ir Vokietijos ūkininkus, ir mūsiškiai turi su jais konkuruoti, tai čia yra... O čia kiti visi neturi konkuruoti. Konkrečiai Europos Sąjunga kišasi į žemės ūkį daug daugiau negu į bet kurią kitą sferą. Tai mes tiesiog va, taip pat banaliai lyginti tų dviejų dalykų negalim. Tai dabar aš noriu pabaigti ir sureaguoti Simoną. Aš noriu sureaguoti Simoną. Tikrai jūs man nedovanokit žodžių, kuriuo aš nesakiau. Niekas nekalbėjo apie jokių mokesčių didinimą. Mes kalbam taip, sutinku su tuo, kad darbo mokesčiai Lietuvoje yra pakankamai dideli. Nes jeigu jūs norit tik sumažinti, tada jūs matematikos nemokat. Kodėl jų nemoka žemdirbiai? Ar galiu vieną faktą dėl žemdirbių aš jau atsakiau, aš nežinau, mes galim dabar diskutuoti. Gerai, aš galiu papasakoti, kas yra bendroji žemės ūkio politika, kaip jinai susiformavo prieš 50 metų. Kodėl mes ne... Bet jūs tikri, kad visi kiti nekonkuruoja? Kodėl ponas Auštrevičius neišsiderėjo Tai iš tikrųjų, dabar mes turime didžiulę, va čia yra rezervas. Aš sutinku su jumis. Kodėl? Ne, tai yra ne milžiniškas tikrai, jeigu valstybės masteliais. Nes labai turtingų žmonių daug, labai turtingų. Žinot, kiek yra turtingų, taip, turtingų ūkininkų yra labai daug. 2-3% darbuotojų. Tai ta prasme, tai daug, nedaug, bet Nepriešinkime iš tikrųjų visuomenės. Negali būti šneka, iš to paimkim, tam atiduotim. Kiekvienas užsidirba. Tai aš noriu pabaigti tą mintį. Tai kai jūs kalbat apie darbo mokesčių mažinimą, su ko visiškai galima sutikti, tai tada tik pasakykit, kaip mes kompensuosim tą perskirstimo nuostolį, iš kur mokėsim algas mokytojams, gydytojams ir taip toliau. Tai vat pasakykit iki galo, nes jeigu tiesiog sumažinsit ir kalbėsit apie tai, kad auks ekonomika, auks BVP, visa tai yra, visas tos pasakos jau nuo 12 metų. Bet tai sąžinės reikia turėti imant iš pačios minimalios algos, imant mokesčius. Tvarkoj, pasakykit man kelią. Atėjusi valdžią pakeisti, ką nors sakyti, kad taip galima gyventi. Ne, taip negalima gyventi. Taip negalima gyventi. Pažiūrėkit, kas parašyta priemonių plane. Pirmiausia, mes susitarėm, kad bus dydis labai konkretus, nuo kurio priklausys visos kitos išmokos, kaip minimali alga, kaip pensija, tai yra tas minimalus bazinis poreikių krepšelis. Tai jau yra revoliucija. Kad mes iš viso susitarėm, kad yra kažkoks poreikių krepšelis minimalių žmogaus. Ir nuo šito dydžio mes nuolat didinsim, tai yra indeksuosim visus socialinės išmokas. Tai yra labai svarbu, nes prieš tai, kaip sakė Naglis, buvo susitarta, kad žmogui užtenka 100 eurų. Tai yra tragedija. Ruta, aš noriu pasakyti, kad čia... Palaukit, Kristina, labai seniai laukia mūsų žiūrovas. Labas vakaras. Labas vakaras, gerbiama Ruta. Taip. Vat klausau aš jūsų jau ne vieną kartą, aš pastoviu žiūriu jūsų laidą. Taip.
Ir, reiškia, tą patį per tą patį. Va šitie žmonės, kur kalba, jie patys nežino, apie ką kalba. Gerbiamą Rūtą. Visų pirma, orų gyvenimą žmonių, orų gyvenimą, gerovė, valstybės gerovė sudaro importo ir eksporto saldo. Taip. Va, o ne Maximos, ne Lidlai, ne dar kažkokie prekybos tinklai. Kodėl mes apie šį, reikia apie šitą kalbės? Kur mūsų tekintojus, kur mūsų prezotojus, inžinierius, konstruktorius? Jūs pasakykit va šitą va šebrą. Jeigu visi, suraskit man nors gamybos vadovą rimtą, suprant, inžinierių, konstruktorių, technikos mokslų daktarą. Nesurasit, suprantat. Nu, suprant, nu galima vat laukinius ištraukti iš džiunglių. Bet džiunglės iš laukinių tai neištrauksi. Вот соединение гауля, кай отели и вальди, супранда, ты вот что-то стяся, если посмотрю, движем, а что не мяток. Отляськи-то уж его все. А, ты... Iš tikrųjų, tokiais atvejais mums reikia daktaro, taip? ir jau dabar, profesorė, man paaiškinkit, kaip jaučiasi tie žmonės? Kaip jaučiasi tie žmonės, kurie dabar sužinojo, nu, kad viršininkas uždirba daug, kad jisai toliau uždirbs mažai, kad Tomilinui, kol nebus, neduos šaltinio, iš kurio jisai galės finansuoti visus tos biurokratinį aparatą ir visą tą machiną, kuri yra virš galvų, tai kol jisai negaus, tol apmokestinta bus ta minimali alga, mokės visi mokesčius. Tai vat, kaip jaučiasi dabar tas žmogus, kai jisai dabar sužinojo? Man atrodo, kad atlyginimų paviešinimas, jis turi ir savų pliusų ir savų minusų. Pliusas būtų tas, kad akivaizdu, jog Lietuvoje visgi galima uždirbti. Daugelis žmonių tikėjo mitu, kad Lietuvoje uždirbti neįmanoma, kad Lietuvoje nėra didelių atlyginimų, kad negali uždirbti žmonės, kurie renkasi mokslo sritį. Dabar, jeigu mes pasižiūrėtumėm, kokie žmonės visgi uždirba daugiausiai, pamatytumėm, kad didžiausiai atlyginimai yra būtent biotecho, mokslo ir technologijų srityje. Taip. Taigi, viešinimas jis yra skatinantis viltį, kad Lietuvoje visgi galima uždirbti ir netgi yra reklamuojantis mokslo ir technologijas. Dabar, kokie būtų pagrindiniai minusai? Tai yra tokia socialinio palyginimo teorija. Ir pagal ją mūsų psichologinė gerovė labai susijusi su tuo, kaip mes jaučiamės, lygindami save su kitais. Ir jeigu žmogui, pavyzdžiui, anksčiau atrodė, kad jis priklauso, tarkime, vidutiniai klasiai, kad, tarkim, nors jam gyventi sunku, bet jis visgi išgyvena, tai dabar pamatęs, kokie yra atlyginimai, kaip stipriai gali skirtis jo atlyginimas nuo kitų ir blogąją prasme netgi, gali įvykti toks ne visai geras dalykas. Yra žinoma moksle subjektyvi ir objektyvi socialinė stratifikacija, socialinė ekonominė stratifikacija. Tai reiškia, kad žmogus save priskiria tam tikrai socialinė ekonominiai grupiai. Jeigu jis save priskiria vidutiniai ir aukštesniai socialinė ekonominiai grupiai, jis jaučiasi gerai, jo savigarba yra gera, jis yra patenkintas gyvenimo valstybėje. Jeigu jis save priskiria žemiausiam sluoksniui, jo savigarba krenta, jis yra nepatenkintas, jis jaučia skriaudą, jis ima pykti ant valstybės, jis ima pykti ant darbdavių ir yra labai nepatenkintas ir tai kursto visokias negatyves emocijas. Tai va dabar minusas arba rizika, sakyčiau, yra tame, kad žmonės pradėjo galvoti, kad mes, kokioje situacijoje aš iš tikrųjų esu. Ir visgi, sakyčiau, kad kai kurie žmonės nekreipsi tai, nesureikšmins to ir pasakys, kad na, yra taip, kaip ir aš priimu savo gyvenimą kaip duotybę. Gyvenu Lietuvoje, dabar mes visi čia turime... O kiek tokių žmonių bus? Kiek žmonių Lietuvoje jaučiasi blogai, Aistė? Na, jūs tyrinėjo tokius dalykus? Taip, mes tyrinėjome tokius dalykus. Lietuvoje apie 70% žmonių jaučiasi nepatenkinti savo socialinę, ekonominę
padėtimi. Kai kurie apie 20% jaučia socialinę stigmatizaciją dėl vartojimo atskirties, pavyzdžiui, dėl to, kad jie negali vartoti taip kaip kiti, bet tai yra subjektyvus išgyvenimai. Mes tyrėme daugiau kaip žmonės jaučiasi. O galima užduoti klausimą? Taip. O kodėl tie žmonės, aš visą laiką daug metų dirbu ir su paprastais žmonėmis, ir profsąjungom, kodėl jie nesikalba tarpusai, kodėl nesusitarė. Ne, streikuoti yra aukščiausia, sakykime, pilietinio veikimo forma aukščiausia, bet kodėl tiesiog nesusitinka slaptai kur nors vakare, pas ką nors bute ir nepasitarė, nors 10 žmonių kartu. Tas žino, kad yra Airijoje arba Anglijoje. Ne, tie, kurie Lietuvoje, kodėl jie vieni kitų bijo, kodėl jie nepasitikė. Oro uostas yra labai gera vieta, kur apsitarė. Aš supratau, aš to negaliu suprasti, kodėl yra baisi baimė, kaimyno, kolegos darbe. Kodėl? Aš noriu poną Pocių pakalbinti irgi dėl šitų dalykų. Nu, jūs pasakykit, ar tai yra normalu? Taip, tai tie skirtumai. Kainos didelės europinės, viršininkų atlyginimai yra tokie, kad jie gali naudotis Europoje visais įmanomais, na, tiem privalumais, jachtos viduržėmio jūroje yra, šitiegi vilos Ispanijoje statomos. Iš tikrųjų, Lietuvoje daug nenormalių dalykų ir aš tai vadinčiau gal taip, tokių dalykų kaip nepagrįsta socialinė diferenciacija. Ir dabar aš vis tik tą viešinimą daug vertinčiau teigiamą prasme, kadangi vėl galima būtų kovoti prieš tą dalį darbdarių, kurie yra nesažiningi, kurie, tarkim, nevykdo savo įsipareigojimų, žada ten sumokėti tokį vienokį ar kitokį atlyginimą, po to darbuotojams nesumoka, ar ten nusiplauna kitaip ar panašiai. Ir iš tikrųjų, jeigu mes žiūrėtume į verslo struktūrą, mes turėtume turėti omeny, kad jis pats yra labai struktūruotas. Yra vienos įmonės, kurias klestinčios, mes dargi galim prisiminti ir tos maksimos laikus 2001 metais, kai buvo pati maksima klestėjo, tačiau buvo mokama 400 litų minimalus atlyginimas, bet kitos yra įmonės, kuris ypatingai regionas, kurios sunkiau sudarė galą su galu. Ir tas vis tik viešinimas adekvatų. Vėlgi kavinukiai, ar yra rajone, rajono centre, ar kokiam užkampė, ar kokiam mieste, geroj vietoj, senamiesti, tai yra neadekvatu. Ir bus verslas nevienodas, ir apyvarta. Ir man atrodo, į tai vis tik tiesiog patiems žmonėm alternatyvą pasirinkti, alternatyvą turėti darbo vietą, gal ten gyvenančiam rajone, regione yra, jis pasitengins ir mažesniam atlyginimui, jeigu jis turės ten vietoj tą, tarkim, dar savo vokelį ir panašiai. Kita vertus, aš manau, yra atlyginimų, reiškia, kokie rezervai būtų, tai yra kova su šešėliu, su šešėline ekonomika, nes Latvijų atliekamas tyrimas, kaip tik Baltijos šalių palyginimas, rodo, kad būtent darbo apmokėjimas sudaro Latvijoje ir Lietuvoje 2013 metais ir ten kasmetinis tyrimas apie 40% viso šešėlio. Tai iš tikrųjų didelė pinigų suma. Nes jeigu tuos pinigus ištraukiant iš šešėlio, būtų galima panaudoti ir mokytojam, ir gydytojam, ir kitiems. Ir atsakymas į tą klausimą, kodėl neprotestuoja, o todėl, kad užsidirba iš tikrųjų. Ir perka daugiau negu uždirba. Yra tas, kad ne tik tai ten... Ką tik kalbėjom apie tai, vat kolega minėjo, darbo jėgos apmokestinimas. Didžiausi mokesčiai uždėti tiem darbuotojams, kurie dirba sąžiningai. Nes jeigu jau mes kalbam apie darbuotojus, kurie turi darbo sutartys, o kiek mes turim tokių darbuotojų, kurie dirba kaip jūs, pagal verslo liudijimą. Ne, pagal individualią veiklą. Individualią veiklą. Ir su nemokamu atostogu maždaug 4-5 mėnesiais. Ir ne lygos atveju nedraustas, ne jokių garantijų ir pensijos senatai nežinia, kokia taip bus, kokia dievas duos. Labai tai, tokių darbuotojų yra ir rajonuose. Kavinukėse visuose, mažuose tose įmonėse, tai niekas nedirba su darbo santykiais. Ir tas pats šešėlis. Jeigu mes kalbame apie tos pačius jūsų darbuotojus, vairuotojus, kurie gauna komandiruot pinigus ir minimalė tik tai alga, komandiruot pinigai niekom neapmokestinami, nu tai vėl mes matome ir mes tą skatiname. Nemoka mokesčių ir viskas gerai. Suprantat, nebėr ko apmokestinti. Jeigu tai reikia bankrutuoti, kaip sako Maldeikienė. Mes vieną žiūrovą išleidžiam ir tada darbdavis dar pakrėsim truputėlį. Labas vakaras. Ilgai laukėt, prašom jungtis prie mūsų pokalbio. Sveiki. Sveiki.
Skambinu dėl to, kad norėčiau apginti darbdavius. Nors pati dirbu užsienio kapitalo įmonėje, tikrai gaunu baltą atlyginimą ir dar plius dirbu Lietuvos įmonėje buhalterė. Tai žinokit, man tiesiog yra kaupu žiūrėti, kaip darbdavys apmokestinamas yra priimant darbuotoją. Taip. Tai yra kaupu. Įsivaizduokit, aplikinimas mokesčius, kai jam tam darbuotojui nebelieka nieko mokėti. Čia aš sakau dėl to, nes taip pat, aišku, turiu priekaištį darbdaviam, nes tikrai mano sūnus emigravo prieš 2 mėnesius į Angliją, kaip ekonominis emigrantas. Nu, tiesiog mažas tas atlyginimas, 400 eurų dirbant ir šeštadieniais ir sekmadieniais ir viskas. Bet aš manau, kad pavyzdžiui, ir dabar toks dalykas, jis dirba Anglijoje 2 mėnesiai, ir žinau, kad jis man rašo žinutės, kad būtent Anglijoje, taip pačiai, ar Airijoje, kol žmogus tai uždirba 11 tūkstančių svarų, jam netaikomi jokie mokesčiai. Taip. Tai išvaizduokit. Tai dabar mūsų darbdavys, priėmęs darbuotoją, jis taip aplipdamas mokesčiais, tai jam nebeišeina mokėti, suprantat, vienu žodžiu, padidesnio atlyginimo. Ir pavyzdžiui, aš pavyzdžiui, matau, klaipėdietis Seimo narį Puteikį, kuris neseniai vienoje laidoje pareiškė, gauna 2,5 tūkstančių eurų į rankas. Tai kiek jo darbo vieta kainuoja valstybei? Mokesčių mokėtojams? 5,5 tūkstančio. Taip, įsivaizduokit. Tai mes ir kiek mes jų tokių turim. Taip. Ačiū Jums labai. Taip. Prašom, ponia Sutkau, Jūs jau labai. Ačiū. Tai iš tikrųjų, jeigu dabar taip pakalbėti, iš tikrųjų, kaip čia viskas yra gyvenime ir atitrūkti nuo tų kraštutinumų, tai galima kalbėti, aišku, ir apie darbdavius vergvaldžius, ir apie darbuotojus girtuoklius, ir dar kažkaip, bet supraskim paprastą dalyką. Mes esam skurdi šalis, lyginant su vakarų Europos šalimis. Tai visada, kai staiga atsidaro sienos, žmonės važiuoja ten, kur geriau, tai yra natūralu. Tai tas pats yra Vokietijoje, kur iš rytų Vokietijos visi važiuoja į vakarų Vokietiją ir rytų Vokietiją. Jie tuštėja, kur yra jau ta pati šalis. Jūs norit pasakyti, kad aš čia yra pasakysiu, normalu. Aš tai pasakysiu, ką aš noriu pasakyti. Taip. Aš noriu pasakyti, kad šiandien Lietuvoje vyksta tokie dalykai, kai ateina, pavyzdžiui, Kėdainių rajono investicijos ir Kėdainių rajono savivaldybė, sako, mes neįleisim. Tai yra moderniai chemijos gamykla, darbo vietos, gerai apmokamas. Jie sako, neįleisim, mes nenorim. Tai mes iš gamybos nenorim, atlyginimų norim, dabar grįžkim prie darbo ir darbo našumo. Štai suzokim du žmonės, vienas kasa griovi su kastuvu, kitas griovi kasa su ekskavatorium. O gauna jie pagal iškasto žemės kiekį. Tai kas daugiau uždirba? Tas, kuris su ekskavatorium. Ir fiziškai jisai dirba turbūt lengviau negu tas, kuris su kastuvu. Tai aš to noriu pasakyti, kad mums reikia ekskavatorių, mums reikia užsienio investicijų. Vat kažkas iš kolegų sakė, kas moka daugiausiai pinigų, taip. Kas moka daugiausiai. Užsienio investuotojai moka dvigubai daugiau. Vienas dalykas, kitas dalykas, kokios verslo šakos moka. Informacinės technologijos, vat pasižiūrėkim tą patį apklausą, ne apklausą, kur paskelbė duomenys, informacinės technologijos, biotechnologijos, lazeriai ir panašus visokie dalykai. Tai jeigu mes nesiorientuosim į tą pusę, dar aš jau pabaigsiu visai. Tai kodėl vokiečiai gerai gyvena? Nu, tai kad jie turi Mercedeso gamyklą, turi BMW gamyklą, turi chemijos pramonę, turi laivybą, ar nereiškia? Ir taip toliau, mūsų įmonės, vakarų laivų remontas, puikiai įmonė, moka atlyginimus, jeigu pamenu, apie 1,5 tūkstančio eurų vidutinis atlyginimas yra. Tai va ten mes turim eiti, mes turim suprasti, kad mums reikia gamyklų, mums reikia investicijų ir mes turim tą linkmę žiūrėti, o ne taip, kad nieko neįleisim, aiškia, ir kažkas mums mokės pinigus. Tai taip nebus. Taip nebus, bet vis dėl to, dabar mes išsiskiriam trumpai pertraukai, kad sugrįžę vis dėl to išsiaiškintume, ar čia jau reikia šitaip su... Dėstytojas, kuris paruošia tą biotechnologą, atlyginimo gauna 400 eurų. Tai yra iš viso, jeigu jūs kalbat apie investicijas ir apie aukštasias technologijas, tai ten yra iš viso dugnas. Kodėl toks dugnas? Todėl, kad normalioje šalyje vienas universitetas milijonų gyventojų. Pas mus 14. Iš karto po reklamos.